Investuojame nekilnojamą turtą mažomis sumomis. Po 5, po 10, po 20 eurų. Manot, neįmanoma? Pasižvalgykim. Kone kiekvieno lietuvio svajonė yra nuosavas būstas. Eurostato duomenimis 22 metais nuosavame name ar bute gyveno daugiau negu 88% visų šalies gyventojų. Natūralu, kad meilė nekilnojamam turto sektoriui persikelia ir į investavimą. Dažnam akivaizdus sprendimas yra pakaupus daugiau pinigų, nusipirkti kokį butą mieste ir jį nuomoti. Galbūt pradedam nuo mažesnių miestelių, po to keliaujam į didesnius, bet procesas lyginamai panašus. Gal ir geras planas, bet kaip panašiai masto visi tavo kaimynai, draugai, bendradarbiai ir net močiutė patarė tą patį, geros situacijos nekilnojamo turto kainų atžvilgių gal ir nelauk. Lietuvos namų kainų indeksas pastarį dešimtmetį auga kaip ant steroidų. Tad ką daryti tiems, kurie nori investuoti į nekilnojamą turtą, bet skaičiuoja, kad nuomojamo buto pirkimui reiks taupyti dešimtmečius? Šioje vietoje turiu paprastą akcijų biržos sprendimą. Nekilnojamo turto trestus arba jų fondus. Nekilnojamo turto trestai, angliškai REITs arba Real Estate Investment Trusts, yra viešai prekiavamos bendrovės, kurioms priklauso įvairūs nuomojamas ir perparduodamas nekilnojamas turtas. Tokios kompanijos užsiema nekilnojamo turto pirkimo, pardavimo, nuomos ir kitais darbais, bei privalomai išmoka didžiąją dalį pelno investuotojams dividendų pavidalu. Tai reiškia, tiesiog laikau kompanijos akcijas ir gaunu dividendus tiesiog į savo sąskaitą, į savo vertybinių popierių sąskaitą. Tai kaip ir atsikratote blogiausios patirties tvarkantis su objektais, o kaip investuotojai privalomai pasiemate didžiąją dalį pelno. Taip pat diversifikuojate investicijas, nes vietoje vieno objekto pirkimo REITs kompanija sudaro dešimtis ar net šimtai, o kartais dešimtis tūkstančių objektų. Kadangi investuotojas gražą iš trestų gali gauti pats, neapsikraudamas būtų ir patalpų pirkimo našta, toks patogus investavimo būdas sparčiai populiarėja. Ir šiandien vos per 10 minučių noriu tave supažinti su trim didžiausiais nekilnojamo turto bendrovių fondais, bei jų graža, portfeliais ir panašiais dalykais. Ir čia tokios trys specifinės strategijos. Čia žinoma atskiras video apie vieną mano mėgstamiausių kompanijų, jei domina individualūs pasirinkimai, bet šiame video tikslas parodyti saugesnius ir pasyvesnius pasirinkimus be papildomos analizės. Tad nepamiršk paspausti like, subscribe po šiuo video ir kartu pažiūrėkim, kaip šiais laikais investuoti į nekilnojamą turtą be jokių butų ar namų pirkimų. Gerai, apžvalgą pradedu nuo paties didžiausio akcijų biržos REITs fondo iShares Developed Market Property, kurį administruoja didžiausia pasaulio investicinė bendrovė BlackRock. Tiesą pasakius, BlackRock investuoja visus tris pasirinkimus. Kas ketvirtį investuotojams dividendus mokantis nekilnojamo turto fondas šiuo metu turi pritraukęs daugiau nei $1.5 billion kapitalo. ETF portfelio paskirstimas tikrai įdomus. Sekami išsivysčiusio pasaulio šalių REITsai, nekilnojamo turto trestai, ir geografiškai daugiau nei 60% viso kapitalo investuota į Jungtinėse Amerikos valstijose veikiančias nekilnojamo turto valdymo kompaniją. Žiūrint iš finansų pusės, daugiau nei 50% visų investicinių lėšų įdėta į verslus, kurie pasižymi daugiau nei 10 milijardų dolerių kapitalizacija. Tai reiškia, investuojam į labai stiprius diversifikuotus pasirinkimus. Investuotojams išmokami apie 3,3% metiniai dividendai. Fondo valdymo metinis mokestis sudaro 0,59% nuo investuoto kapitalo. Tai jeigu investavo 10 tūkstančių, tai 59 eurai per metus. Europiečiams į šį BlackRock ETF patogiausia investuoti per tikerį IWDP. Ir vieno fondo vieneto kaina šiuo metu siekia apie 20 eurų. Tai realistiškai tiesiog suvedus į paiešką IWDP, jūs galite pasiekti milžinišką portfelį už 20 eurų. Taip pat pasižvalgius į fondo istoriją, matome, kad vidutinė metinė graža padengia infliaciją ties kažkur 2,78%. Jei tai pridedam prie dividendų, gaunam virš 6% stabilių pajamų iš viso pasaulio nekilnojamo turto rinkos, investuojant labai labai pasyviai. Viskas sumavus, šitas pasirinkimas labiau tiktų tiems, kurie pradeda savo investavimo kelionę ar nori dalį pinigų saugiau įdarbinti tol, kol kaupia finansus išsvajotam NT objektui. Arba paraleliai nori gerokai mažiau rizikos, bet labai geros diversifikacijos. Optimistiškai nutikė tai, jog už metų sakė į fondo topinius investicinius REITs galima rasti ir daug pelningesnių pavienių NT valdymo akcijų. Pavyzdžiui, paimkime VC Properties, mano watchlist'e sėdėjo jau kokius 2 metus. Tai yra stambi JAV lošimo namų, pramogų ir renginių erdvių bei viešbučių kambarių savininkė ir nuomotoja. Kompanija investuotojams siūlo beveik 5,6% dydžio metinius dividendus. Žinoma, investuojant į pavienius nekilnojamo turto trestus, būtina detaliau įvertinti įmonės portfelį, pačius finansus ir visas rizikas. Bet realiai norėjau parodyti, kad yra ir tokių NT valdymo kompanijų, kurios generuoja būtų nuomai beveik prilygstančią ar net ją pralenkiančią gražą.
Tiems, kas norės išbandyti kaip investiciją, tiesiog į savo brokerio paieškos langelį suvedat IWDB, o tiems, kas manote, jog galite atsirinkti verslus geriau, tiesiog pažvelkite į top 10, nes ten yra tikrai neblogų pasirinkimų. Judam su sekančia strategija. Antrasis REIT ETF'as, tai arba nekilnojamo turto tresto biržoje prekiamos fondas, jeigu labai jau tiksliai. Šiandienos sąraše yra dar vienas BlackRock fondas, tai iShares European Property Yield. Pats ETF'as koncentruojasi į europietiškus rytsus ir valdo daugiau negu 1,3 milijardų eurų portfelį. Šis fondas investuotojams moka 2,68 procentų dydžio metinius dividendus ir taiko net 0,4 procentų dydžio turto valdymo mokestį. Nuo fondo pradžios taip pat vidutiniškai matome 4,1 procento kapitalo augimą. Tai turime dar vieną diversifikuotą pasirinkimą, kurio grąža viršyje 6,7 procento. Ir tai gali tikti visiems, kurie nori nekilnojamo turto Europoje. Bendrai fondas turėjo tikrai didelę gražą ir jei paimtume hipotetinį scenarijų, nuo 2009 metų iki 2019 metų investavus 10 tūkstančių per 10 metų būtume patrigubinę savo pinigus. Tai būtume turėję 30 tūkstančių. Bet taip pat nuo 20 metų aukštumų fondas dar vis sėdi tam tikroje duobėje. Tai 20-ais turėjo minusą -0,879 ir 22-ais turėjo netgi -37,87 procento. Tai nužemino pasirinkimą iki kainų, kurias matėme 14-ais metais. Kai kam tai galimybė, kai kam tai ženklas praleisti ir sakyti Europos nekilnojamas turtas ne man. Gerai, šokim prie top 10 portfelio kompanijų ir pažiūrėkim, kuri iš jų gali pasiūlyti kažką įdomaus ir toks truputį pamoka, į ką galbūt reikėtų atsižvelgti. Iš sąrašo labai stipriai išsiskiria investicinė nekilnojamo turto valdytoja Klepier su dviem R, jeigu teisingai ištariu, tikiuosi, kad teisingai ištariu, bet jis siūlo neįtikėtinus 7,6 procento metinius dividendus. Klepier yra milžiniška prekybos centrų valdytoja ir vystytoja visoje Europoje valdanti apie 100 didelių prekybcentrių. Ir didelių mes turim omenyje Akropolio dydžių. Pajamas kompanija gauna iš prekybinių patalpų nuomos. Per 23 metus Klepier uždirbo 192 milijonus eurų pelno. Tai rinkdamiesi investuoti į tokį pasirinkimą, jūs argumentuojate, kad prekybcentriai Europoje ir toliau turės žmonių antplūdžius bei tolygiai atneš pajamą. Šią kompaniją realiai paėmiau kaip pavyzdį, kad žadami auksiniai dividendai dar nėra viskas. Pastaruoju metu Klepier uždirbamo pelno ir išmokamų dividendų santykis siekia beveik 300 procentų. Tai iš esmės reiškia, kad įmonė investuotojams žada mokėti 3 kartus pelną viršijančius dividendus. Vėl, tam tikrais laikotarpiais kompanijos gali tai daryti, bet kadangi joks verslas negali amžinai dirbti į minusą, tai mano prognozė tokia, arba artimiausiu metu verslas veršys diržus ir mažins dividendus, arba susidurs su problemomis ir turės parduoti dalį valdomų NT objektų. Žinoma, galime spėti, kad galbūt pajamos sugrįš iš savo buvusią istoriją ir čia problema pati išsispręs, bet vėl, tokie scenarijai yra kažkas, ką reikėtų įsivertinti. Apie nepakankamą uždarbį signalizuoja ir tai, kad įmonės akcijų kainai siekiant 23 eurus už vienetą, vienai Klepier akcijai tenka vos 60 euro centų pelnas. Tai čia vat pelno problema būtent. Dar kartą sakau, tikrinkite skaičius, gražus dividendų pažadai negarantuoja solidaus uždarbio. Iš solidesnių europietiškų REITs ETF verslų mano dėmesį atkreipia kompanija Warehouse Depau su W. Metiniai įmonės dividendai sudaro 4,25 procento, o payout ratio irgi labai optimistiškas. Jis siekia vos 47 procentus ir palieka tikrai plačias dividendų augimo galimybės. Kaip galima suprasti iš pavadinimo, pagrindinė WDP verslo veikla orientuota į Europos žemyno sandėlių veiklą. Tai jeigu jūs statot, kad sandėlių reikės ir ateityje, kaip ir neblogas verslas. Bendrai įmonė yra sandėliavimo patalpų nuomos lyderė, veikianti Beniliukso šalyse, tai reiškia Vokietijoje, Prancūzijoje ir Rumunijoje. 86 procentus visų verslo pajamų 22 metais sudarė būtent sandėlių nuoma, o vidutinis metinis įmonės nuomojimų patalpų užimtumas viršė 90 procentų. Tai reiškia labai gerai superka ir išnuomoja. Tarp pagrindinių VDP klientų galime rasti tokius logistikos gigantus kaip DHL'as, bei tikrai šito neištarsiu, bet Kuehne Nagel. Kažkaip panašiai tarėsi, bet paliksiu čia užrašą. Ir žinoma, prekybinius tinklus kaip Lidlas ar bei Carrefour. Labai solidi kompanija su solidžiais pajamų srautais iš solidžių kompanijų. Gerai, tikiuosi šį trumpą pamoką pravertę ir arba galite rinktis visą fondą į brokerio paiešką tiesiog suvedant IPRP, arba jei galvojate, kad pavienas akcijos nagrinėjate geriau, pasižvalgykite po Europos dešimtuką pačiame factsheet dokumente. Tikrai, taip sakant, lyginamai lengva rasti. Čia įmėsiu tiesiog, kad screenshotas būtų tų top 10 kompanijų, kad galbūt truputį paprasčiau bus. Ir pabaigai pasilikau dar specifiškesnę strategiją su iShares UK Property ETF. Tai mums jau gerai žinomos kompanijos BlackRock fondas, kuris fokusuojasi į nekilnojamo turto trestus Anglijoje. Vienas fondo vienetas pardavinėjamas rinkoje už mažiau nei 5 svarus.
ir bendrai turto valdymas yra tik 0,4%. Pats fondas turi pritraukęs kiek daugiau negu 650 milijonų svarų ir išmoka dividendus kiekvieną ketvirtį. Kaip pati kompanija rašo savo strategiją, tai vienos šalies strategija sufokusuota į trestus, nekilnojamo turto trestus, ir augimą. Dabartiniai dividendai siekia 3,73%, turim 41 skirtingą kompaniją ir top 10 sudaro 70%. Tai aš visą laiką sakyčiau panagrinėti top 10 kompanijų, nes vis dėlto labai didelė dalis keliauja būtent tenais. Čia atsiranda geras klausimas dėl UK ateities. Pačio fondo pradžia labai prasta. Sukurti nekilnojamo turto fondą 2007 metais, žiūrint į istoriją, yra tikriausiai prasčiausias laikas. Per pirmus 2 metus prarandi 75% savo vertės ir neatsigauni net per sekantį dešimtmetį. Niekas negali pasiginčyti, kad čia geras sprendimas. Iš kitos pusės, jei paimėme po krizinį laikotarpį, kai fondo hipotetinių 10 000 dolerių investicija būtų pasiekus apie 2,5 tūkstančio, per sekančius 10 metų, mes kalbam nuo 9 iki 19, fondas paaugo 4 kartus, tai reiškia grįžo į tą 10 tūkstančių. Čia būtume investavę 10 tūkstančių 2 metais vėliau, būtume turėję 40 tūkstančių. Man šioje vietoje didžiausias klausimas dėl pačios UK ekonomikos. Brexit sprendimai ją dar labiau sukaustė ir iš tikrųjų nematau daug galimybių jai savarankiškai atsistatyti ir labai staigiai augti greičiau negu likusios rinkos. Šiuo atveju jei nesutinkate ir manote, kad čia gali būti sumušta ekonomika su dideliu potencialu, štai variantas investuoti į jų nekilnojamo turto rinką. Į paiešką paprasčiausiai suvedame į UKP. Aptariau gan daug pasirinkimų ir visus juos bei dar daugiau galite pasiekti per mūsų partnerių Freedom 24 vertybinių popierių sąskaitą. Atidarymas nemokamas per nuorodą prašymę ir ten dar gausite papildomų bonus. Bet bendrai priminsiu, kad ši sąskaita atidaro jums duris į įvairiausius pasirinkimus. Pradėkim nuo depozitinės sąskaitos, kurioje vien laikant pinigus gaunate palūkanas kiekvieną dieną. Šten apie 12 tūkstančių laikų pastovė ir čia yra video, kaip apskritai kapsiukai grįžta per 24 valandą. Tuo pačiu yra ilgalaikiai taupimo planai, kur užšaldžius pinigus gaunate fiksuotą gražą iki 8,7%. Tai vėl 12 mėnesių ir realiai galite prieiti prie pinigų, kada norite, tik tai rizikuojate, kad palūkanų neuždirbsite, jeigu atsimsite anksčiau. Nu, žinoma, investavimo sąskaita, per kurią aš jau 2 metus dėlioju savo praktinius eksperimentus su 3 strategijomis. Užsuk į aprašymą, pasižvalgyk po galimybės ir įdarbink savo pinigus. Tavo ateities tu tau tikrai padėkos. Na, o jei jau likai iki pat video pabaigos, panašu, kad tau tikrai labai aktuali investavimo į nekilnojamo turto tema, ta proga kviečiu greitai spustelti čia ir peržiūrėti trumpą mano analizę, po kurios tau bus daug aiškiau, kas geriau. Investavimas į nekilnojamo turtą per akcijų biržas ar tradicinis namų ir būtų pirkimas nuomai. Spaudžiam, žiūrim ir nepamirškit, like ir subscribe ir komentarai labai padeda šitam kanalui augti. Ačiū ir iki.